Mes sugrįžtame ir tęsime laidą Nauja diena. Nuo trečiojo laidos dalyje kalbėsime apie į skandalus įsivėlusi socialinį tinklą Facebook, kuris vakar paskelbė, na, reaguodamas į susirūpinimą dėl privatumo, nusprendęs atsisakyti ilgai kritikuotos veidų atpažinimo sistemos, taip pat ištrinti milijardo žmonių veidų nuskaitimo duomenis. Apie tai ir bendrai apie kibernetinį saugumą šiandien kalbame su kibernetinio saugumo ekspertu Mariumi Perešiumi. Laba diena. Sveiki. Tai gerbiamas Mariau, kaip veikia ta veidų, pradėkime gal nuo to, kaip apskritai veikia ta veidų atpažinimo sistema, kam ji buvo sukurta ir kokią riziką anot, na, tų skeptikų jinai kėlė. Na, veidų atpažinimo sistemos paprastai yra naudojamos keliems dalykams. Vienas dalykas fotomedžiagą atpažinti, kitas dalykas video medžiagą atpažinti. Tai jeigu šnekėsime apie standartinį algoritmą, kuris yra naudojamas fotomedžiagą atpažinti, tai algoritmas dirba taip, kad jeigu tai jam įkeli naują nuotrauką, kurie yra žmogus, kuris prieš tai yra buvęs Facebook'o kitose nuotraukose ir kažkada identifikuotas, tai yra draugai užtagino ant kažko, ta žmogus yra identifikuojamas automatiškai. Tai yra, tau nebereikia žymėti, tau nereikia sakyti, kas čia toks. Ir atvirkščiai, jeigu tu duosi nuotrauką su kažkokiu žmogum ir padarysi paiešką, tau pasakys, koks žmogus tai yra. Duosi jo vardą, pavardę ir nuorodą jo profilį Facebook'e. Kokia rizika tų žmonių saugumui kėlė ši sistema ir kodėl ji buvo sukritikuota? Na, rizika visų pirma yra susijusi su nacionaliniu saugumu, kad bijo, kad informacija apie kai kuriuos asmenis, kurie turi dvigubas, trigubas ir keliagubas asmenybės, bus paviešinta. Antras dalykas, žmonės bijo, kad juos identifikavę vagys arba kitų tarnybų specialistai gali su jais kažką padaryti, žinodami jų vietą, nes žinant, kur daryta nuotrauka ir žinant, kas tai per asmo, gali identifikuoti, kur jisai gyvena, kur jisai eina į mokslus, kur jis dirba, kokiuose vietose jisai lankosi, klubuose, kavinėse, restoranuose, kuris pietauja, kuris keliauja, kada buvo, kur ir visą kitą. Taip tai yra patogu tarnyboms renkant įrodymus, įvykdžius kažkokį nusikaltimą, bet iš kitos pusės privačiam žmogui yra rizika, kad apie tave turėdamas nusikaltelis informaciją, gali tą informaciją pasinaudoti. Iš kitos pusės panaši sistema yra naudojama ir video medžiagos atpažinimui. Ir kai kuriais atvejais video medžiagai atpažinti filmuojant konkrečioje vietoje. Tu eini kažkur, tave stebi miesto kameros. Miesto kameros pasinaudodami tokią sistemą kaip Facebook'o, identifikuoja, kas tu toks esi, pririša prie tavo asmens ID arba prie tavo asmens dokumentų ir gali tave sekti. Jeigu kamerų yra dažnai ir daug, tave gali sekti po miestą. Gali žinoti, kur tu vaikštai, kurį vakarą, kur tu ką darai, kur tu paparkavai automobilį, kuriam kioskė pirkai laikraštį, kokioje parduotuvėje pirkai pieną, identifikuojant, prijungiant prie šitų sistemų dar ir nuolaidų kortelės, atsiskaitimo kortelės, tu gauni visą platų žemėlapį apie konkretų asmenį. Ketvirtas, kalbant apie tą žemėlapį platų, kurį jūs paminėjote, na, mūsų įpročius sekti gyvenimo būdą, ko gero, galima ir kitais būdais, na, užtenka, aš nežinau, įvesti kažkokią tai paiešką Google kanale ir mums automatiškai pradeda mesti tam tikro pobūdžio turinį, reklamas, kiti sako, apskritai prie telefono užtenka pasikalbėti su žmogumi apie tam tikras temas. Tai šią tik, ko gero, na, apskritai, koja su kojom žengiant technologijom į priekį, neišvengiami ir tokie dalykai, mes nuolat esame tam tikra. Pagrindinis klausimas, ko gero, yra toks, ant kiek jūs norite informaciją dalinti. Facebook atvejs yra toks, kad jūs galite būti tas žmogus, kuris neturi net Facebook'e savo akounto, kuris neturi jokių socialinių tinklų akounto. Bet jūs draugai jau nufotografavo, jūs draugai jau kažkur pažymėjo. Apie jūs draugai pranešė Facebook'ui, net jums nenorint tai daryti. Iš kitos pusės, jeigu jūs esat buvę masiniam renginy ir jūsų net neidentifikavo, net nepažymėjo, masinio renginio nuotrauka pateko į internetą, pateko į socialinius tinklus, jūs jau identifikavo kaip asmenį X, kurio numeriukas toksai, kuris niekad nėra atpažintas. Ir ateityje, jeigu jūs kažkur pririš ir identifikuos, sužymės visas nuotraukas, kuris buvo tik to. Šiuo atveju kažkokiu būdu to išvengti pačiam žmogui, kuris nepageidauja figuruoti tokiose sistemose, apsisaugot nuo to nelabai yra galimybė. Pilnai dengti veidą. Ir nesilankyti viešose vietose, kuriuose yra kameros arba yra žmonės, kurie gali jūs nufotografuoti. Na,
pabėgti negyvenamą salą ir panašus dalykai. Nors ir ten turbūt palidovai šiais laikais atras. Paprastai apie privatumą kalbama taip, kad galima aukoti privatumą vardant saugumo ir kovos su terorizmu. Taip šneka JAV. An kiek galima, aš nesu tikras. An kiek galima leisti saugoti tavo nuotraukų archyvą, aš manau, tai turėtų būti nebegalinis skaičius. Tai turėtų būti nebegalinis laikas. Taip pat, jeigu šnekėti apie asmens duomenų apsaugą, tavo veido atvaizdas, tavo veido geometrija, tavo veido biometriniai duomenys turėtų būti tavo nuosavybė. Ir tik tu turėtum leisti jais naudotis, tik tu turėtum žinoti, kurie yra saugomi ir turėtum turėti galimybę juos iš ten ištrinti. Šiai dienai, jeigu šnekėti apie šią JAV bendrovę, tokios galimybės pas vartotojus nebuvo. Kalbant apskritai apie kibernetinį saugumą, na gal sąmoningumą apskritai pradėkime nuo to. Esame girdėję ne vieną atvejį, kai buvo ir tikrai 100 000 netgi sumos šiuo atveju pervestos perimus susirašinėjimus. Na, kitais būdais sukčiai tiek pavienius asmenys, tiek įmonės skriaudžia. Ar mūsų šalyje ta situacija kažkaip tai keičiasi į gerą, ar yra darytinų dalykų, reikėtų daugiau investuoti, kaip jūs vertinat bendrą įmonių šiuo atveju požiūrį į kibernetinį saugumą mūsų šalyje? Apie kibernetinį saugumą aš Lietuvoje šneku daugiau negu 20 metų. Šiai dienai jau bus ko gero kokie 22-23 metai. Pirmuosius 10 metų, grubiai iki 2010, visi tai žiūrėjo labai pesimistiškai ir sakė, ai, nu kam tai rūpi. Aš nesu slaptas, man nesvarbu, pas mane nėra svarbių duomenų ir nieko čia nenutiks. Paskutinį dešimtmetį yra susirūpinimas ir pavienės įmonės pradeda daugiau investuoti. Paskutinį penkmetį to rūpinasi jau ir valstybė. Atsirado kibernetinio saugumo įstatymas, atsirado kibernetinio saugumo centras, atsirado kritinė infrastruktūra, kurią saugo valstybininkai, atsirado privačių žmonių susirūpinimas savo verslo testintumu ir savo asmeniais duomenys. Žmonės pradėjo investuoti laiką į mokymus, privačios įstaigos pradėjo investuoti pinigus į technologinius sprendimus, į įrangą, į programinę įrangą, į darbuotojų mokymus. Bet, kaip rodo praktika, tokių žmonių ir tokių įstaigų kiekis bendroje masėje yra labai nedidelis. Kas rengia kibernetinės atakas ir koks yra tų žmonių tikslas? Ar tai šiuo atveju yra finansinis pasipelnimas, kažkoks tai destabilizavimas tam tikrų procesų, galbūt grinai chuliganiškos paskatos? Yra skirtingų kibernetinio atakų tipų, būdų. Dalis jų yra susiję tiesiog su politiniais dalykais, kai viena valstybė destabilizuoja padėtį kitoje valstybėje. Su reputacija. Mes nulaužėm tavo interneto puslapį, įdėjom kažkokią nesąmonę, gal net pornografinį turinį. Fake newsai. Mes įsilaužėme į naujienų portalą, jame patalpiname naujienas, kurios pateiktos panašių pavidalų kaip originalas, kaip tikrai. Ir dalis žmonių patikėjo, perskaitė visą tai, įsiminė ir jau nebežiūrės, jeigu tai bus paneigta. Kariniai tikslai. Kai kuriais atvejais kibernetiniai nusikaltėliai gali pakenkti žmogaus gyvybei. Dėl elektros dingimo ligoninėje žmogus ant chirurgo stalo miršta. Tokiu atveju yra. Išjungti elektrą kažkokiai daliai miesto. Išjungti elektrą oro uostams. Perimti gamybinių įmonių resursus. Užšifruoti duomenis. Perimti, kaip pavyzdys Amerikoje buvo atvejis, naftos ir dujų perdavimo kompanijos, kuri yra vamzdynų operatorius, perimti jų visą valdymo sistemą ir sustabdyti galimybę perduoti naftą ir dujas. Tai šiuo atveju net neturi būti kažkokia tai internetinėse platybėse vien tik tai vykdoma veikla įmonėje. Tai gali būti veikla tiesiog, kuri yra šiai dieną vykdoma fiziškai ir dalis tos veiklos yra paremta technologijomis, kurios naudoja kompiuterius, nebūtinai pajungtus prie interneto. Net ir tokį įrangą perima ir jau prasidarė kitu atveju. Susimokėkite ten vieną bitkoiną, 5 bitkoinus, 20 000 000 bitkoinais ir tada mes jums atiduosim galimybę
susigražinti jūsų duomenis, ko pasieko jūs galėsite atstatyti savo gamyklos funkcionavimą, perdavimo tinklo kažkokio funkcionavimą. Visa tai yra praeiti dalykai. Ir panašu, kad visa to nesibaigs. Taip, jie kalbėjome prieš laidą ir labai įdomiai papasakoti, jog tai netgi ir kiekvieno žmogaus būtyje kasdienė situacija anksčiau ar vėliau gali atsispindėti dėl to, kad automobiliai dabar gali būti programinė įranga atnaujinama nuotoliniu būdu, teisingai, tai paminėjote atveju, kai lipusi automobilį galime tiesiog neužsivesti. Pirmą kartą aš apie kibernetinio saugumo atveju susijusiu su būtimi, su įranga, kuri supamos, su automobiliais, su namais, su išmaniais ofisais. Aš minėjau dar prieš 20 metų, 2001 metais vienoje iš tarptautinių konferencijų. Ir tada mums atrodo, kad mes fantazuojam ir mes apie visą tai pasakojam, kaip, na, apie nebūtus dalykus. Gal kažkada įvyks. Praėjus 10 metų mes pamatėme pirmus nulaužtus šaldytuvus, skalbimo mašinas, lygintuvą, kuris ieško hakeriam atvirų Wi-Fi tinklų ir panašius dalykus. Tesla automobilį galima per atstumą nulaužti ir jame įdiegti programinį įrangą. Įdiegus programinį įrangą galima atlikti tam tikras funkcijas. Tai jeigu mes įsivaizduotumėm, yra visa krūva automobilių, kurie gali autonomiškai be vairuotojo važiuoti, iš tų automobilių padarom gyvatėlę ir pažaidžiam kažkokio miesto gatvėse. Stabdydami automobilių eismą, trukdydami eismui ir darydami avarijos, užkišdami vieną ar kitą parkingą, mes galim padaryti rimtą katastrofą. Galų gale pradedant smulkiais dalykais, kurios taip pat paminėjote, kad vairuotojas turi kelis bitkoinus pervesti tam, kad galėtų užsivesti tiesiog savo automobilį. Taip, elementarus dalykas, įsijungi automobilio, pas tave ekrane rašo, kad būk mielas, pervesk tiek tai pinigėlių, tada galėsi naudotis. Mes tą matom dabar su mobiliais telefonais, mano automobiliai ir kiti renginiai, aš manau, tie patys paspirtukai, kameros, elektroninis skambutis, bus sekantis taikinys hakerių, kurie tikrai tai padarės. Kągi gaila, kad mūsų spaudžia laikas, tikrai labai įdomus pokalbis. Ačiū, kad apsilankėte mūsų studijoje. Priminsime, jog kalbiname kibernetinio saugumo ekspertą Marių Perešių. Na, šiandien laidoje Nauja diena tai jau viskas. Visiems linkiu gražaus likusio trečiadienio ir iki pasimatymo.